Sveiki, bičiuliai. Šiandien esam Aukštaitijoje ir bandysim vieną upę žvejoti su dugninėm. Tai vat, kelias vietas pabandysim ir pažiūrėsim, kurioje geriau seksis ir ten už ir išsilaikysim. Tai va, varam prie upės ir bandysim. Be, man šito teko žvejoti apaliajam. Nu. Ant šito pašaro. Geras. Kaime prikausi. Nežinau, kvėpia, tai labai skaniai. Žiūri geras, man žiūri patinka. Stiprius kvapas labai jo. Čia yra tekančiam vandeniui. Šrovanas, tai vat, žiūri geras, man patinka. Ir yra dar sportinė versija, kur netgi yra, matai, išėjim pašarą ir matai net džiovinti dzikai, žinai. Aha, ai, man žinau, apie ką kalbėjau, bet tokie sudžiūvė visai plonyčiai. Jo, geras. Nu ir senzą turim, neblogą. Po to turim pinkų ir dar nuo praeitą kart pinkų lyko dziko. Turim kukuruziuką ir turim skandinto dzikūną ir pikūną, jo. Nežinau, kukuruzų pasismulkinam irgi. Na, biškai. Pusė bankės vis tiek, pusė į pašarą, pusė. Mažiau, žinok, pusė. Vienio kukuruzo, mažiau nei pusė kukuruzo ir dzikūno. Irgi super daug neperdedam šį kartą. Jau. Pažiūrėsim, visą laik dadėt galėsim. Taip, šitą čia. Kad neperšert. Pažiūrėsim smulkintuvus, ar veikia. Ar reiks gražinti, ar ne? Taip. Panaudoja ir... Būsiu, gal ir per daug pridės, o gal ir normaliai. Gavosi tokia skani terla. Uf, kai smirda. Fū. Kapėts. Nu va, gausis toks pašarėlis. Gražus. Ni kukurūzo, žinai, matosi. Viskas supjaustyta, biškėlį kažkoks dzikėlis. Neaiškus papjaustytas, žinai. Žiauri gerai. Abrink reikia dabar, ne? Nu. Jo, viškai. Leisim pastavėti. Apsitvarkysim čia. Stalus išsiplauti biškį. Ir varysim. Prie vandenėlio. Mažas vėl daužo. Miškeliai užknysiu. Tikriausiai dėsiu kukurūzų daugiau, kad atsimušinu tos smulkmės.
mažutė vėl. Na, pirma šios dienos žuvis. Tokia kuoja. Pusė bėdas. Na, vėl iš nuojo prikimšau šeriklą. Nu ir dabar ant kablio 3 dykai, 3 kukurūzai. Kad atsimuš biškelį nuo mažesnių tokių šušarą. Visai neblogą koją jau, sakyčiau. Dabar. Geras. Super. Šiandien mūsų tikslas nėra kažkokios didelės stambios kojas upės. Šiandienos tikslas yra pagauti, nežinau, meknę arba kokį nors didesnį šapalą. Tai vat, nežinau, kabinam ant kablių po daug dzikų, dedam kukurūzų. Naparnikas sakė, vat, po 3 kukurūzus kažkur dedam
aš kokius 2 vieną ir kokius 6 dykus. Tai vat ir lauksim pasirodančių šapalų, čia nežinau, kažkas prie mūsų taškosi, blaškosi, ar šapalas, ar mėknis daužo mailių, bet lempa žuvies yra, tikrai. Tai vat, sėdim, na, ir toliau gaudim. Nu va, kažkokia kalta kuoja. Lydžio gal. Geras. Ой, милжине. Такой монстр не все продя кип. Сколько мажу стенгемес не гаудит. Селективи. Еще щедикой, кукурузой, порой, только с габалос. Скрендай вайден. Келли даркибимы и едесим и китовета. Čia gal kojas nors ir neblogas, bet mes nekuoju atvarėm šapalų. Tai vat, judėsim, judėsim ir judėsim į kitą duobę.
Pažiūrim, ką čia naštai. Vietą dar prilupom. Kaip šitą vietą, tai tikrai, sakyčiau, normaliai. Per porą valandų taip. Ramiai, dar plius filmuojant. Taip pusiau žiojoju, pusiau filmuoju, tai tai tikrai neblogai. Nu ką, ir paleisim. Paleisim šitą visą šušarą. Laisvą plaukę. Ir važiavom į savo seną gerą duobę. Ir čia toliau iki vakaro bandysim žvejoti. Va, kimba. Kimba, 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 kimba. Šitien va ateina visas vanduo. Šiaip vanduo žiauri pakrytęs ir čia visokių rastų prinešta, blema, visako. Tai, tai va taip. Nu ir kokie 3 dikėliai. Kukurūzas ir 3 dikėliai. Visai nieko. Nu ką, kaip sakau, padirbėsim. Svarbu viską po ranką pasidėti. Спортинг. Андрей. Там хуй. Добей. Blogai tokia koja. Dėlinukė. Pliurkšt. Nice. Aplia. Ugh. Ir turim čia pasidėję vandenuką. Iškart čiuptuvai nusiplauti. Čia nusivalyti. Ir toliau. Kiek čia buvo 4 dikai. Vienas užšveikės.
tik užmečiu, tik užmečiu, nu. Iš karto dubas. Bjursta oras, gali būti, kad iki vakaro nedasėdėsim. Tai va, paskutiniai metimai tikriausiai. Nelabai mes čia ką prigaudėm šiandien. Šušara tokia, didesnės kojas, keli didesni plakiukai, bet šiaip nieko gero. Per tris vietas. Čia jau iš antros dabės tiek. Neblogas tokias kojūkštės. Keli plakiai. Geras, geras tokias. Kaip šitą upį tikrai neblogai. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.